Lituanistinės mokyklėlės užsienyje lanko tik 6000 vaikų ir kasmet jų mažėja. Plačiau apie tai pasakoja Vaidilutė Dovidaitytė. Beveik ketvirtadalis lietuvių gyvena ne Lietuvoje ir emigracijos procesas vis dar tęsiasi. Atlikus lituanistinių mokyklų užsienyje tyrimą paaiškėjo, kad vaikų juose katastrofiškai mažėja. Tyrimą atlikusio Lietuvių kalbos instituto direktorė Jolanta Zabarskaitė teigia, kad labiausiai trūksta tėvų motivacijos. Ir man atrodo, kad geriausias kelias yra įsikišti Lietuvos valstybei ir mėginti padaryti taip, kad lietuvių kalba užsienio šalyse būtų laikoma kaip antra užsienio kalba. Tai yra pavyzdžiui, taip ir yra. Vaikai gali laikyti lietuvių kalbą kaip antrą užsienio kalbą ir lietuvių šeimės vaikams tada ir būna visai tokia nebloga galimybė išmokti gimtosios kalbos ir savo šalies, kurioje gyvena mokslo sistemoje, užsidirbti taškų. Sako Jolanta Zabarskaitė. Tuo metu Jungtinėje karalystėje įsikūrusios vienos lituanistinės mokyklėlės vadovė Simona Staputienė teigia, kad labai reikia ir gerų mokytojų, kurie padėtų išlaikyti lietuvybę. Tai čia viskas nuo požiūrio priklauso, kaip tiem vaikam, ką apie tą Lietuvą papasakosi, kiek tai bus artima jų patirčiai ir įdomu. Tai tarkim, mes labai stengiamės, kad jie sąmoningai tas žinias gautų ir labai susijusias, na, kiekvienu amžiaus tarpsniu, kas kam įdomu, ką toj Lietuvoje galima rasti. Mums tikrai sekasi. Sako Simona Staputienė. Statistikos departamento duomenimis vien pernai iš Lietuvos emigravo beveik 54 000 gyventojų. Čia Vaidilutė Dovidaitytė.